Sibet. Lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Tai treneri, kaip jūsų vasara? Papasakokit. Aktyvi, bet dar mažai kada buvo tokia aktyvi. Daug sporto, dviračiai, futbolas, krepšinį su buvusiais auklėtiniais, taip kad įdomu. Tai va, sakės, su žalgiriečiais paspardėt kamuolį, tai kaip sekės? Na, pralaimėjo, aišku, bet dar, kiek žinau, bus progos revanšuotis, bet gerai susirenka. Buvę krepšininkai, seni krepšininkai, pažaist, pasportuot vasarą. Smagu. Tai su kuo komandai buvot? Su Ule. Ule, kas dar buvo pas mes? Mantas Kalnietis. Dėja, teko patirti pralaimėjimą. Tai bet toks miksas pas jūs buvo ir senų, ir dabartinių žalgiriečių, ir jūs paėmė. Turbūt per daug vyresnių buvo miksas, ypatingai, nes reikia atsižvelgti ir į amžių šiek tiek. O kuris geriausiai žaidė, bent jau iš dabar, kurios pamatėt, kas vat, talento turi? Labai žaidžia, na, jaunimas. Jaunimas turbūt, Rokas Jokubaitis gerai žaidžia, Ulė. Tai jūs tik tai futbolo ir krepšinė taip labiau su jais? Ne, krepšinė tai teko su savo buvusiais auklėtiniais iš Kauno krepšinio mokyklos. Tai smagu, jau praktiškai tie, kurie baigė karjerą, tai beveik vienodo lygio, tai jau smagu pažaisti. Prieš kiek metų kai kurie kiek jau nežaidė? Na, ne visi, tą didį krepšinį, kas išėjo, galima skaičiuoti ant pirštų, tai kad beveik 10 metų, grubiai, kai baigė krepšinį mokyklą. Taip. Labai stipriai išsibarsti jūsų auklėtiniai po įvairias veiklas ir po pasaulį kažkaip? Visur, visokiose srityse. Tai pradedant nuo pokerio žaidėjų, baigiant, nežinau, su nekilnojimu turtu užsiima ir panašiai. Taip. Na, įvairiai. Tai dažnai šiaip jau pakontaktuojat su vat, grinai krepšinio mokyklos buvusiais tais visais auklėtiniais? Dažnai kažkaip pavyko išlaikyti gerus santykius, visada jie geri buvo ir kai dar užsiminėjom krepšinių ir kai baigėm. Ir bent į metus kartą stengiamės tai padaryti. Tai vat mačiau ir susitikimą turėjote, ne, su 92 kartą? Taip, turėjom susitikimą su 92 kartą, dabar laukia susitikimas su 90 kartą, Kauno krepšinio mokyklos buvusios, taip kad veiklos yra. Gausiai susirenka šiaip jau? Gana gausiai. Na, nežinau, jeigu pasakyti, kad 80% gal buvusios komandos, taip kad. Tai neblogai? Visai neblogai. Ką, čia jau tokia tradicija turite ar po kažkiek metų susitikti, ar kasmet pabandyti, ar jubilėjų proga, ar kaip sutampa? Kasmet stengiamės, dažniausiai tai būna arba vasarą, arba jeigu trumpas susitikimas būna žiemos atostogų metu, ta tarpušventi, tarp kalėdų naujų metų, bet dažniausiai vasarą. Tai visai dažnai. Na, kol kas tai. Kai kurie žmonės net ir šiaip, jeigu ten kažkur skirtingose vietose gyvena, net nu, kartą per metus jau jiems susitikti kai kuriem, jeigu labai užsiemė, jeigu nėra labai geri draugai jau daug, tai kasmet susitikti už buvusių mokyklų, sakykim, komandoms, kompanijoms, visai nieko. Nu, smagu, kad ir paskutinį susitikimą atradom ekskluzyvinius kadrus iš Prancūzijos, kur visi buvo 12 mečiai, filmuoti dar kitokio formato kamerai, taip kad labai smagu buvo pasižiūrėti ir išlikę rungtynių vaizdai, ir kelionių vaizdai, taip kad visada yra apie ką pašnekėt. Pas ką tokie vaizdai išlikė, ar pas jūs, ar pas žaidėjų kažkas? Pas trenerį. Taip kad, na, žinot, su tais krepšininkais irgi mes tokį praėję kažkokį tą gyvenimo kelią. Esam patyrę ir pergalių, plūdimėjimų, taip jie. Jau tokie pasidarė mano, nežinau, kaip draugai, kaip jaunesni broliai. Jau mes į kitus santykius peržengėm. Aš kai yra treneris auklėtiniai, bet po kiek laiko tas santykis jisai pasikeičia. Tai kokie kadrai daugiausiai šypsenų sukėlė iš to, kad dabar pažiūrėjau? Paploninti balsai ir vieni jau tada buvo žymiai aukštesni už kitus, kurie dabar jos peraugo ir, na, be abejo, rungtynių vaizdai labai įdomus, kokius derinius naudojam trenerio prieš rungtynių
susirinkimas irgi labai juokingas atrodo. Nes tai tada, koks jums įspūdis tada į save tada žiūrėt? Buvau visai pradedantis gal tik kelis metus treniravau krepšinį, taip kad... Na, buvo daug noro, mažai žinių, daug noro, daug energijos. Tai toks turbūt įspūdis. O kelionės tada irgi pirmos ar nebūdavo su tais kelionės vaikais? Kelionės autobusu 2 paras, miegam autobuse, taip kad po to reikia žaisti krepšinį. Taip kad viską pragyvenam. Ir kur kelionės turėdavo tuo metu? Į Prancūziją dažniausiai keliaudom, turėjom labai gerą turnyrą Prancūzijoje, tarp kitko ir po to kartu esu, turiu labai daug draugų Prancūzijoje ir iš to turnyro, ir iš aplinko, ir prancūzų kalbą teko atgaivinti ir prisiminti ir po tų kelionių, taip kad smagu buvo tas geras praeitas etapas. Taip pat šnekant apie tos laikus, jeigu taip jau pakrypo tema, tai šiemet, jeigu gerai suskaičiuoju, yra 20 metų, kaip jis apskritai trenerio darbą dirba. Nuo 2000-ųjų, ar ne? Oficialiai taip, turbūt oficialiai nuo 2000-ųjų, kažkiek tada kažkiek teko dalyvauti, ar tai padedant treniruoti, ar buvo tokios vadinamos sekmadieninės krepšinio treniruotės LKK su Edu Nickum. Taip, kad bet oficialiai mano oficiali data 2000 metų. Tai kaip prisimenas save prieš tos 20 metų? Na, toks atėjau visai žalias, bet gerai, kad pavyko. Gavau daug praktikos ir kūno kultūros akademijoje, tuometiniai, dabar LSU. Buvo treneriai Nickai, Čižauskas, po to teko vykdyti tokias sekmadieninės krepšinio treniruotės, kurios tuo metu patyrė garsus vardai, vesdavo Henrikas Giedraitis, Antanas Čižauskas, iš pradžių tekdavo jiems asistuoti, po to perėmėm šitą vairą, na ir taip po truputį ir po to teko atlikti praktiką Kauno krepšinio mokykloje, ten irgi pas trenerę Zakienę, ten užsirekomendavau kaip geras patikimas studentas ir baigus pasiūlė darbą. Taip kad tie pirmi metai, kaip ir sakiau, buvo daug emocijų, daug noro, kad ir renkant tą 92 metų grupę, tai turbūt nebuvo tokios mokyklos Kaune, kurios nebūčiau praėjęs. Ir vaikų masiškumas, aš dabar pakalbu su treneriais, tai vienu metu Kauno krepšinio mokykloje berods mes turėdavom netoli 100 berniukų gimusių 92 metais, kurie sportuoja krepšinį. Mūsų konkurentai buvo Sabonio mokykla, kurie turėjo 120. Taip kad dabar tokius skaičius turi. Geri metai buvo? Vienų metų skirtumų, buvo nemaža konkurencija, mes galėdom surinkti geras komandas. Dabar gal tokius skaičius pritraukė kokią sostinės krepšinio mokyklą, nežinau, Tornado gal mokykla, bet tais metais tai tikrai buvo labai didelė atranka ir galėjom atsirinkti geras komandas. Tai jūs tas darbas prasidėjo nuo to, kad realiai prasidėjo mokslo metų, nepradėjo ateiti į mokyklas ir ieškotų kažkokių talentingų taip, vaikų? Taip, tai nuo to ir prasideda trenerio darbas, nes tu dažniausiai negausi. Berods, aš savo iš vis karjerą pradėjau nuo LKK 4 komandos vyr trenerio. Oi. Galit ir įrašyti šitą. Nes buvo amžinatis Stonkus, aš jau buvau tada magistrantas. Mhm. Ir jis pasakė, kad vat, yra specializantai, kurie nepatenka į pagrindinės komandas. Ir kad liktai reikėtų jiems kažkokios tai vat, padaryti tokią kaip krepšinio grupę, pažaisti miesto lygių, kad jie įgautų kažkokius krepšinio pagrindus. Na ir taip, tada buvo tie visi likę, kas kur nepateko, kas šiaip norėjo žaisti krepšinį. Ir sudarėm 4 LKK komandą ir žaidėm Kauno miesto pirmenybėse. Neatsimenu B ar C lygoje, bet buvo. Bet lygis aiškus, panašus. Na, pradmenys, paprastos krepšinio situacijos pagrindai. Aš tada dar mokiausi turbūt, kaip treniruoti, kaip žaidimą. Tą statyti įdomu buvo. Bet aš įsivaizduoju, su mažiau talentingai, jis nu vis tiek yra sunkiau dirbti, nes ir supratimo rodžio neturi. Ir tu jam gali aiškinti 10 kartų, nu žmogus gali natūraliai nesuprasti. Ne kiekvienam galų gali ir aukšto lygio žaidėjai duotas tas supratimas geras. Tuo metu ir aš to supratimo turbūt tiek turėjau, kad mes atitikom. Tam pačiam lygį buvo. Atitikom turbūt, nes
Vis tiek turbūt aš nei noriu, nesinoriu, kaip sakant, nei girtis, nei ar kažką sakyti, bet aš visada stengiuosi mokintis, turiu gerą atmintį, dėl to su toks humanitaras, galiu daug kalbų kalbėti. Ir man tas sritis, kuri patinka, aš ją galiu gyventi, man tiesiog net nereikia dėti pastangų. Tai turbūt va, dėl to, kad tas krepšinis man patiko, aš ten galėjau tas žinias, seminarus, kažkokias rungtynės stebėti ir rimtas žinias ir stengiuosi tobulėti kiekvienais metais. Na ir manau, kad tikrai dabar jau kelias kažkoks yra nueitas, tai galit paklausti mano dėstytojų kūno kultūros akademijoje ar kitų, aš niekad nebuvau pats geriausias kažkoks ten, ar atrodytų, vat šitas tikrai bus pats geriausias ar perspektyviausias kažkoks, bet paprasčiausiai kažkaip buvo tas kabinimasis į gyvenimą, į krepšinį ir išlikau tam krepšinį iki dabar ir dar būsiu. O tai sako, daug kalbų moko, tai kiek? 5, turbūt 4 rimtai. Tai taip jau laisvai. Anglų, rusų, prancūzų? Anglų, rusų, prancūzų, lietuvių. Pusiau lenkų, kaip bet neskaitau, kad aš ten. 4. Apskritai, trenerio tą kelią ankstyvam amžiui pasirinkot. Retas turbūt pasirenka tokių metų, jau kad tikrai bus treneriai, jo labai kurie mėtosi ir po 30 būdami, kad ar čia nori, nenori. Jūs jau, kodėl taip pakrypo viskas į trenerio tą darbą ir nebuvo minčių kažkokių, kad gal kažką kito bandyt, kad ir su krepšiniu to pačiu? Ir jau žinojot, kur brendat, nes kai kurie nėra tiek daug patys pažaidę, dar tiksliai nesupranta, kiek tas atsakingas ir nervingas trenerio darbas galų gale yra. Taip pradžioj turbūt buvo iš vis, į Kauną buvo atvažiuota dėl to, kad tapti krepšininku, bet, kaip sakant, viena yra svajonės, kita yra realybė, teko, iš pradžių buvo bandymas tapti krepšininku, po to buvo bandymas kai kurių sričių net teisėjaut ir atekę ir panašiai, bet tada kažkaip apsistojom ties to krepšinio trenerio. Netrodė jis tada, mus labai motyvuodavo. Labai geras motyvatyvas būdavo Edas Nickas, turbūt Eda Nickas žino. Tai legendinis. Prisimenu, buvo paskaita ir Vlado Garasto jubiliejus. Ir va, atvažiavo Vlado Garasto sveikinti, kiti raštų pasveikino. Lietuvos prezidentas, ministras pirmininkas Brazauskas, FIBA vadai, olimpinis komitetas. Tai sakydavo, va, žiūrėkit, ar norit būti tokie kaip Garastas, žiūrėkit, kas sveikina. Tai mes iš Eda Nickos paskaitų išeidom degančių makymų. Ir, na, galiu sakyti, tai tas psichologas Edas Nickas buvo neblogas, jis mus visus pastumėjo. Tą meilę krepšinių įdėgė, nes mūsų ir tas pats Mindaugas Balčiūnas kilęs iš tos grupės ir dar keli treneriai, kurie dirbo su vaikų krepšiniu, taip kad kiekvienas žingsnis buvo laiku ir vietoj. O kalbant apie tą vaikų atsirinkimą, va tokiam lygiai, į kurias klases tuo metu jai, tai pirmas pačias jų rinkti, ar į vyresnės šiek tiek jau? Taip, dažniausiai pirma, antra klasė, dažniausiai krepšiniai, ta ankstyva specializacija tada buvo. Dabar ta specializacija yra dar ankstyvesnė, darželiai. O šiaip jau yra skirtingos nuomonės dėl tų darželinukų, ar ne per anksti, galų galia ir dėl sportinio krūvio, ne tik dėl psichologinio. Labai per anksti, aš kai sakyčiau, man ta ankstyva specializacija nepatinka, bet atsitinka tas, kad jeigu krepšininkai nedarys tos ankstyvos specializacijos, tai jos gal pamečiu iš rankios kitos sporto šakos. Bet mano nuomonė, tai iš vis iš pradžių reikėtų tokius labiau būti kaip kažkoks užklasinis veiklos būrelis, o rimčiau pradėti sportuoti. Na, man Amerikos modelis visai patinka. Jie grubiai iki 16 metų lanko kažkokiose mokyklose, mėgėjiškai. Ir tiesiog tada, bendrai sporto ir tada taip, nuo 16-15 metų pradeda kažkur eiti kažkokius koledžus, kažkokius universitetus, tada jau ir fizinės savybės atitinka ir na, Lietuvoje. Bet čia yra savita, mes labai tą ankstyvinam specializaciją, iš pradžių jinai buvo, mano laikais jie buvo nuo pirmos, antros klasės, jau skaitėsi labai anksti, dabar jau yra darželinukai. Man atrodo, tai nėra gerai, bet mes dėl to ir esam išskirtiniai. O kaip pamatyti kažkokį talentą ir kažkokius gabumus tokiam mažam vaikė? Vienas iš kriterijų, atsimenu, būdavo labai
panašus dalykai į krepšinį yra kvadrato žaidimas. Jeigu pradinius klasėse ateini į klasę ir žiūri, kuris berniukas aktyvus, gerai gaudo, gerai meta kamuolį, tai toks net kaip lakmus papirėlis, kad jis gali būti geras krepšininkas, nes teko mokintis ir akademijoje universitete, tai vis tiek krepšininkų pagrindinė savybė, vis tik mes išgrįžinam, kad tai yra vikrumas. Tai, o šiaip tai būdavo standartiškai, kai tekdavo rinktis moksleivius į krepšinio grupę, tai mokytojas prašydavom duoti kontaktus kelių aukštesnių klasėj ir kelių tokių vat, vikriausių. Ir dažniausiai vat, iš to viso atsirinkdavom kažką. Čia vat, iš tų kelių aukštesnių, tai buvo turbūt ankstesniais ypač laikais, kad jeigu jau aukštesnis, tai būtinai jau čia reik pabandyti, o jeigu žemesnis, tai nu ai, nebūt čia iš nieko. Tai dabar turbūt daugiau šansų gynėjų, potencialiems gynėjams būti pastebėtiams. Na taip, čia buvo anksčiau tokia tendencija, kai visi net pyko, kai jau atrodė, kad ir žaidėjas turi būti 2 metrinis. Bet visokių reikia, matom pavyzdžių, kad ir mažiukai gerai, patys svarbiausi žmonės yra krepšiniai, kad ir paskutinės mados ar Eurolygos mados, tai patys Kampazo iš Madrido Real ar Lukas Lekavičius iš Žalgirio, taip pat. Bet tuo metu tai buvo tokios mados, bet jau kai aš dirbau savo trenerio darbą, mes stengiamės jo žiūrėti tas nedarytų klaidų, kurios buvo prieš tai. Iš tų, vat, ką jūs pastebėjot, iš tos pirmos jūsų 90, man atrodo, jūs buvo? 92 buvo pirma mano. O 90-ais, nuo vėlesnį metų jį gavot? Taip, aš teko garbė, kaip sakant, Kauno krepšinio mokyklų 2 laidas išleisti gyvenimą, bet 90-us metus aš perėmė vėliau iš trenerio Lekarausko ir su jais tada užbaigėm, bet patys pirmoji grupė, su kuriais pradėjo dirbti, buvo būtent 92 gimimo. Kokius galėtumėt va, dabar atsiminti vaikus, kuriuos va, nuo tų pirmų va, mažiausių metų va, pastebėjot ir po to išaugo jai kažką, ką žinotumėt dabar? Na visus, aš Lietuvoje 92, tai visus pažinau. O jūsų grinai va, tokie, kur per Kauno mokyklas apeiti rasti buvo? Na, taip iš svetimų mokyklų turbūt buvo Čižauskas iš karto susiskyrė. Iš Kauno. Na, Žygis Kučas labai anksti pradėjo. Mano grupėje tas pats Ulanovas, jis net pirmais metais atėjo. Na, buvo ten toks tas pats ir Paulius Vaitiekūnas, manau, kad jis labai gaila, kad jis dabar nesportuoja, nes galėtų dar tada paskutiniai rinktiniai buvo. Šiaip tai daug kas, Renaldas Simonavičius Kaune, tai kiekvieną teko pažinot, yra jau ir tų, kur žaidžia krepšinį, kur vienam kitam lygį Sorokas, Rutkauskas, na nuo tų laikų buvo ir emigravo iš mokyklos į mokyklą, taip kad veiksmų buvo. Apie konkrečius, va, jūs pavyzdžius pašnekėsim dar, bet šiaip toks jausmas bent tiek buvę žaidėjai apie jūs pasakoja, tai dauguma jūs tokį, va, kaip ir pats sakot, gerą ryšį palaikot ir kaip ir, na, ne tik vienas treneris ir po to išlieka labiau draugų negu trenerių, tai kaip jums sekdavosi, va, rasta prieimo prie tų jaunų žmonių ir net prie vaikų, kad būtų ir pasitikėjimas kažkoks tarpusavio ir kartu ir pagarba ir tas supratimas, kad jūs va, treneris vis dėlto, ne kažkoks draugas. Na, keičiasi ir ta pati trenerio filosofija. Aš tikrai galiu pripažinti, kad jaunesniam amžiui turbūt būdavau super, per daug demokratiškas ir draugiškas, su metais tas šiek tiek keičiasi, bet po to atsiranda tokia situacija, kad tu pradedi atskirti ribą, kur yra treniruotė ir pats tą ribą gali sudaryti, kur yra treniruotė ir darbas treniruotėse, o kur yra santykiai po treniruočių gyvenime. Taip kad tas turbūt ateina su patirtim, o šiaip turiu tokias nuostatas, kad bet kokia situacija nebūtų stengtis išlikti teisingas. Daryk tai, kad tu turi kažkokias taisyklės ir laikykis tų taisyklių ir priversk ir kitus gyventi su tom taisyklėm, tai nesvarbu, tai
tai taisykliai negali nusižengti net nei komandos lyderis, nei silpniausios komandos žaidėjas, nei treneris. Ir kažkaip pavyksta išlaikytas taisyklės ir pavyksta išlaikytas ribas tarp profesionalaus darbo ir tarp laisvalaikio. O sako, demokratiškas labai būdavo, tai ką palygint, sakykim, leisdavo tais laikais žaidėjams kažkim jauniem, ko dabar jau nebeleistumėt? Na, ir pats iš savo pusės daugiau visokių juokelių per treniruotės, na, mano pirmi krepšininkai mane atsimena kaip labai linksma ir juokinga. Bet tai jūs tuo metu ir jaunas labai buvo. Aš jaunas, tada man atrodo, kad taip yra gerai išlaikyti dėmesį savo komandos, bet po to, kad ir kartais norisi pajuokauti treniruotės metu, aš turiu šitą užgniauš savį, kad, na, žinot, vis tiek turi treneris tokią kaukę užsidėti šiek tiek rimtesnį, negali palikti. Ir šiaip, net žmona sakė, tu jau anksčiau dabar pasidaręs, turbūt tas darbas jau uždėjo tokius rėmus labai santūresnis. Anksčiau labiau atsiplaidavęs, labiau linksmas. O tai kas paskatino, va, tai pasikeisti, ar tiesiog supratimas atėjo, ar kažkoks gal nudėdėt nuo to per nelik leidimo kažko daug daryti šiandien? Turbūt yra tas suformavęs, žinot, tas treneris vis tiek turi formuoti savo kažkokį įvaizdį ir iš savo elgesio. Mažiau to juokelių, daugiau rimtų dalykų treniruotėse, už treniruotės ribų, tai irgi už klasinė veikla, kaip sakant, na, visi mes ją turim, visi darom paprastus dalykus, ką ir kiti žmonės, paprasčiausiai, kai tu darais viešas ir darais už kažką atsakingas, tu turi labiau pagalvoti apie atoveiksmį, tai gal ta tokia patirtis viena kita ir formuoja tą trenerį visą filosofiją. Nebuvo, kad žaidėjai nustebė, liko, kad vat, Kazys buvo šmaikštus šiekaujantis, po to pasikeistėme kažkaip? Ne, aš už aikštelės ribų išlikau toks pats. Daug maž savų rate, aišku, bet treniruotės jos yra pasikeitusios ir mano būdas yra pasikeitęs taip, kaip aš vykdydavau pirmas treniruotės nuo dabar. Kaip treneris, jūs kaip tuo metu, vat, dirbdamas krepšinio mokyklą, auginot kažkokią savo pasitikėjimą savimi, nes galų galia, aš įsivaizduoju, kiti kolegos buvo tikrai vyresni šalia jūsų dirbę. Kaip jums tokiam, buvo turbūt jauniausias tuo metu tik atėjęs, aš taip spėjau, ar buvo panašaus ar amžiaus? Nu taip, be abejo, buvo ką tik baigęs kūno kultūros institutą, tai tuo metu turbūt jaunesnių trenerių ir negalėjo būti, negu baigė. Baigė universitetą, taip kad... Kaip vyresni kolegos jūs pažiūrėjo? Vyresni kolegos visai priėmė, bet tada atsiranda kolegiški santykiai. Serbai kolegos labai įdomus tada pasirodė, nes kol tu jų prieš juos nelaimėdavai, tai labai arogantiški, labai tokie... Bet užtekdavo tik laimėt, iškart pasikeičia santykiai, pasidaro draugiškesnė, ar tai gert pradeda, labai toks matydavosi skirtumas. Nesu vieno kolega iš Balkanų taip esu dirbęs ir tą pajautęs. Na, o tie patys tai pripažįsta, pavyzdžiui, po to? Ne, jie tokį gal turit paprasčiausiai tokį savo stilių. O lietuviai mes... Nežinau, lietuviai mes visokiausias stiliaus yra. Ir demokratiškų, ir arogantiškų, bet nėra, kad tokia viena linija, kad lietuviai būtų tokie ir tokie treneriai būtent. Kai tik atėjo dirbti, šiaip jau įsivaizdavot, kiek toli jūsų karjera eis ir kur jūs norėtumėt ateiti dirbti, ar neturėjot jokių perspektyvų savo nusibrėžęs įsivaizdavimų? Tuomet turbūt būdavo tie vadinami trumpi tikslai, kažkokie gal būdavo ten pasvajojimai, kažkokią olimpiadą ten sudalyvauti, ar tada Žalgiris tais laikais gerai žaidė ir laimėjo Eurocupą, po to Eurolygą, taip pat kažkokių ten tokių svajonių buvo, bet labiausiai tai turbūt buvo šiaip noras laimėti, irgi vienas iš tų varomųjų žingsnių, kaip sakant, noras laimėti, visada būdavo žaidi prieš kolegą, nori laimėti, jeigu pralaimi, tai nori paimti revanšą, taip kad tiek kaip treneris, taip kad tiek kaip žaidėjas, tiek kaip visi sako, kortų lošėjas ar kas yra tas noras laimėti ir jis veda į priekį arba noras revanšuoti. Bet taip konkrečiai, kad va, sakykime, norėčiau ateiti Eurolygoje dirbti, Eurolygą laimėti, tuo metu dar neprojektavot tiek toli?
Na, gal giliuosios svajonėse, bet žinot, tos svajonės gal net neatrodė realios iš pradžių. Iš pradžių atrodė, kad tik tai priimtų dirbti krepšinio mokyklą, kad tik tai sutiktų kažkokį ten tų grupių skaičių ar valandų skaičių. Taip. O tai darbo pokalbį, vat prisimenat, kaip jis priiminėjo į tą vietą? Darbo pokalbis, aišku, jau tada buvo, aš buvau ne, kaip minėjau, atėjau po praktikos. Praktika buvo, jinai, tu tik tai gauni už tai įvertinimą ir tai jau įvertinimas tas buvo po praktikos. Svarbiausia, turbūt, tada savybė buvo patikimumas, aš tikrai nevėluodavau, atsakingai vykdydavau treniruotės, praktikos pabaigoje net mane vieną studentą palikdavo, taip galbūt tos visos savybės ir imponavo, kažkokio tokio pokalbio darbo jau kaip ir nebuvo, turbūt buvo prašymas priimti darbą ir visi džiaugiasi, kad jaunas kolega ateina dirbti. O konkurencija apskritai tais laikais buvo didelė tarp trenerių ar nelabai buvo tiek norinčių? Buvo kaip ir visada. Tai pačioj Kauno krepšinio mokykloje buvo treneris didelis, buvęs Žalgirio treneris. Na, ir kaip tik tais metais mes pretendavom į vienų metų grupę. Ir atsimenu, kaip jis tada gana teisingai pasielgė, nes aš turėjau stipresnę grupę ir jis pašnekėjęs su kolegom sako, kad na, būtų neteisinga, jeigu aš perlipčiau ar bandyčiau užvaldyti ir susirinkti vaikus iš mano grupės, kad perimtų tų metų grupės valdymais. Taip gana kolegiškai pamatė, kad mano grupė stipresnė, jisai atidavė ir savo geriausius vaikus po to, ir savo atidavė jaunesniam treneriui, bet na, nežinau, kaip jis tai pasielgė, bet turbūt pamatė, kad tai būtų teisingiausia. Treneriu, atsimenat, kaip jūsų rankas pateko rinktinę 92? Kai buvo patikėtas tas visas darbas? Neblogai sekėsi dirbti su Kauno krepšinio mokyklos komanda. Ir berods du metus iš eilės mes reguliariam čempionate užimdavom pirmą vietą. Pasibaigus sezonui vienais metais pralaimėjom finalę tam pačiam Sabonio mokyklai su Čižausku, Skurču, Simonavičiam prieš akį. Taip kad tuo metu teko, na, buvau vienas iš tos grupės top trenerių. Buvo rinkimai ir buvo laikinai paskirtas U15 trenerių, kurie turėjo 2 savaičių stovyklą ir olimpinį festivalį. Ir na, visų pirma, jau čia toks buvo kaip užuomas gatos rinktinės. Ir dar buvo neaišku, ar paskirs oficialaus čempionato vyr trenerių, bet kadangi ten nuvykom ir neblogai pasisekė, laimėjom pirmą vietą, taip kad po to turbūt jau po to nebuvo. Na, buvo geras postumis, kad paskirtų vyr trenerių ir U16 rinktinės, kur jau renka kažkokia komisija ir panašiai. Taip, kad, na, gerai, gal federacijos vadovai, tuometiniai Tomas Tisevičius buvo rinktinio direktorius, buvo Mindaugas Balčiūnas generalinis direktorius, gal tuo metu kažkiek ir pamatė ir atsižvelgė ir patikėjo vairą. Tai 92 žodžiu turbūt visus Lietuvos vaikus ir iš moksleivių lygų ir iš visko gana neblokai žinojot, kurie jau čia geriausi ir verti dėmesio kažkokio. Na taip, ir žiūrint atgal, nes tikrai nėra lengva, bet žiūrint atgal, tu tokių didelių klaidų kažkokių ir nepadarėm. Jeigu imant, kurių krepšininkų galbūt nepaėmėm ir kurie vėliau išėjo krepšinį, tai labai mažai turbūt galim, na, tas pats Egirdas Žugauskas, atsimenu, paskutiniais metais 13 buvo atkabintas nuo rinktinės U20. Galbūt koks vėliau išlindęs Sabeckis kažkuriam tai lygį žaidė ir dar žaidžia. O šiaip tai atrodo taip gana pataikėm ir kažkokių ten didelių klaidų nepadarėm toj atrankoje. Bet atrinkt turbūt nebuvo lengva, nes, kaip sakėt, gera karta buvo su daug gerų žaidėjų. Tai kaip ir turbūt, kai turi tik tai 12 vietų, tai konkurencija į tas vietas nemaža, pretendentų nemaža ir turi, aš įsivaizduoju, ir į perspektyvą kažkiek tolimesnę žvelgti, nes ir panašaus lygio, ko gero žaidėjų irgi tuo metu buvo, kur gal renkėsi tas ranas. Na, turbūt kriterijai tokie
paprasti, bet teisingi turėtų būti. Visų pirma, turi rinktinį žaisti geresnis žaidėjas. Jeigu yra vienas šiek tiek geresnis, šitas šiek tiek prastesnis, turėtų žaisti geresnis. O kitas kriterijus, jeigu yra žaidėjai vienodi, tada turėtų, turbūt reikėtų atsižvelgti, kaip tas ten žaidėjas ateity žais, kaip jisai galbūt į komandos bendrą įsipaišytų visą koncepciją. Taip kad sunku būdavo ir tie pokalbiai, atsimenu, pirmi pokalbiai irgi patirtis, kaip reikia 16-mečiui pasakyti, kuris lieka 13-14, kad tu nepateksi 12-ką. Atsimenu, ir buvę ir ašarų, ir tiek iš žaidėjų pusių, tiek iš mūsų trenerių pusių tokia nejauki situacija. Taip po to taip išmokom gana paprastai, profesionaliai padėkoti už darbą ir panašiai palinkėti sėkmės ateity, nes jeigu eidavai per daug didelius, atverdavai jausmus, taip būdavo labai sunku po to ir žaidėjams, ir mums, kadangi na, vis tiek pažinojom tos vaikus, visi sportavom kartu, kas vienoj mokykloj, kas kitoj, taip kad prisiriždavom vienas prie kito, taip kad po to tą žingsnį būdavo labai sunku padaryti. O būdavo tokie, kurie skaudžiai priimdavo, bet tada vis tiek sugrįždavo į rinktinę ir į tą dvyliktuką vis dėlto patekdavo? Buvo kas kažkam gal ir motyvacija kažkokia tapo? Su mūsų rinktinė gal tokių super pavyzdžių, kas kažkokį sugrįžimą pasidarė. Nebuvo, na, pavyzdžiui, tas pat Renaldas Simanavičius, aišku, jis po to netapo, bet buvo, kad jų 18, mes jo prašiausiai jisai į 18 buvo lyderis, su 19 jau nepateko, na, geras žaidėjas, viską, bet, nu, atsižvelgi, kad kažkas kitas į jo vietą atėjo, tą patį iš tų vėliau iššovusių, turbūt labai gerai mum padėjo Arnas Butkevičius ir Rokas Gedraitis, kurie dar tose pirmose rinktinėse net nebuvo, arba buvo, nežinau, ar buvo tam 30-tuke vadinamam pirmam, o U19, U20 jau buvo pagrinde, taip kad, nu kas, Rokas Gedraitis turbūt tokia padarė, kad jisai nepateko į U19 sąrašą, tikrai įtraukėm vienu iš paskutinių numerių, labai kalbinėjo mane ten iš Šiaulių, kad vat, Gedraitis padarė didelį pažangį, išaugęs. Na, tuo labiau mūsų štabe buvo Robertas Gedraitis ir prasidėjo visokių kalbų, kad galbūt čia kažkokie ryšiai, kontaktai. Na, kaip pas mus visą laiką Lietuvos krepšinį tos kalbos? Tikrai, jeigu mes nebūtume matę, kad tas Rokas kažką turi, kažką išskirtinio, tikrai turbūt nebūtumėm paėmę, nes aš laikydavau su tokiu taisykliu, kad turi žaisti geriausiai arba perspektyviausiai. Na, turbūt Rokas, jeigu balansavo ant tos ribos, tai jis buvo, kažką pamatėm, kad jis labai perspektyvus. O anksčiau Rokui ko trūko ir ką galėtumėt išskirti, ką jis po to pridėjo tokio, kad jau buvo vertas ir apie rinktinę pagalvoti? Na, jis visų pirma buvo vėlyvą brandimą, buvo pats mažiausias. Bet jau tada buvo labai vikrus ir greitas ir gerai pataikydavo ir turbūt ta jo branda atėjo vėliau, kaip jis pats pasakojo, kaip augo po kiek ten 11 ir dar 11 centimetrų. Tai jis išaugo iki 2 metrų, išliko toks pats vikrus ir greitas su geru metimu ir šiek tiek sutvirtėjo. Na, ir tas visas yra krepšinis. Tai anksčiau ir pas turbūt nelabai tikėjotės, kad iš Roko kažkas, bet dabar turbūt galima skirti top 10 Lietuvos žaidėjas, tikrai, aš manau. Na, aišku, tėvas krepšininkas kažkokie genai, bet paimkim kokią už 16 turbūt, tai tokių panašių kaip Rokas, mažų, vikrių, naglų ir sumetimų turbūt daug buvo vienodos. Po to prisidėjo turbūt ir jo ta fizinė branda ir charakteris, na, tiek reikia užsikabinti, reikia įrodyti kiekvieną kartą. Koks Roko charakteris, kaip galėtumėt apibūdinti, kaip žinodamas jį? Na, jisai toks labai kaip yra skirtingų tipų žaidėjai, tai jisai toks vadinamas instinktų žaidėjas, kuris labai gerai jaučiasi laisvam krepšinį, ką jisai dabar ir žaidžia, ispano propaguojama alboje, nebeimtis atsakomybės, na, jis turbūt gali 10 kartų pramesti ir vis tiek imtis metimą, tai tos tą turi iš savęs ir yra gerų fizinių duomenų. Greitas, vikrus, tai visko, ko reikia šiuolaikiniam krepšiniui.
Tai Rokas, turbūt galima sakyti, vienas iš tokių avansų paimtų tuo metu, va, kuris buvo ant ribos tas, kur ir panašių yra žaidėjų, bet kaip ir surizikuoti buvo šiek tiek su jo. Na, paskutiniais metais taip. Tas pats Edgaras Ulanovas, atsimenu, kaip jisai buvo mano auklėtinis iš Kauno krepšinio mokyklos, kai buvo pirmi čempionatai ir kaip skirdavo Ulanovui startinį penketo vietą, na, tuo metu, kaip buvo, tai kaip tu čia atrodo, kaip šiek tiek ir per dantį patraukdau, bet buvo dalis tiesos, kaip tu čia dabar su savo auklėtinį nori dabar čia padaryti Lietuvos rinktinį startinio penketo žaidėjo, bet jeigu ten 16 mečių ir dar 18 mečių, sakyčiau, čempionate jis toks, tokio savo vaidmenį, jo vaidmuo nebuvo toks pats stipriausias, na, o 20 mečių jis jau buvo vienas iš tų garvežių, kur tempė rinktinę, taip kad vis tiek tas treneris, tu jauti, negali skirti švaistyti savo komandos laiko kažkokiam talentų žaidėjai, kurie tu netiki. O apie Roko kalbant, jautėsi, kad jis jau nuo tų laikų buvo tokio charakterio, kad nu, okay, jam nesiseka, jo ten neima kažkur, jam nesvarbu, jo ten tikrai nesužlaudys šitas, ir dabar matom ir dabar realiai tas pas lygė, kiek ten būna rinktiniai, tarkim, praeitą čempionatą, nežaidė jam, atrodo, niekiek nekirta per jokio psichologiją ir nesmugdo jo kaip žaidėjo. Na, kiek aš pažįstu gerai ir jo, ir jo šeimą, ir tėvus, ir Roką, tai Rokas turbūt toks žmogus, kuris kažkas atsitiko, jisai nusispjauna, kaip ir sakiau, yra tokių žaidėjų, kurie metai krepšį ir prameta kelis kartus, jie jau bijo ir galvoja dėl savo sprendimo, tai Rokas vienas iš tų drąsesnių, kuris dar kartą bandys, taip turbūt. Dėl to jis ir tos visos savybės ir leidžia jam dabar būtam aukščiausiam lygiai. Roko ateitį kur matytumėt? Na, šis metais iš vis yra yra jo paklausa didelė, tai kad Eurolygos topiniai komandai, gal net NBA, ką gali žinau, visus duomenis turi. Būtų vienas labiausiai nustebinusių jūsų žaidėjų? Na, kad labai nustebinusių ne, bet kad didžiausią progresą padarysiu, taip galima sakyti, kad nustebinusių, tai turbūt vis tiek krepšininkų šeima, bet kad didžiausią progresą padarysiu nuo 15 iki metų iki dabar, tai turbūt taip. Apskritai kalbant apie visą tą kompaniją 92, jūs tik tai surinkęs, sakykime, 16 mečių, pirmą tą sudėtį stovyklą, jau matėt, kas iš jų gali išeiti ir kad gali būti tiek gera kartą? Ar tuo metu dar buvo sunku tikėti, kad kažkas va, taip auksas eisis vienas po kito? Matėm galbūt daugiau, nes kaip ir kiekvieno jauno trenerio, tada akis degė ir atrodė, kad čia visi bus krepšininkai ir žais Lietuvos rinktiniai ir Europos Eurolygos komandose, bet kaip matom, po to realybė yra kita, deja ne visi prasimušate aukščiausią lygį, kaip žaidėjai, taip ir treneriai. Bet buvo stiprus charakteriai, tas pats Vytenis Šižauskas, na, kaip tik tai lemiamas rinktinės, jisai dar geriau žaisdavo. Tas pats buvo Dovydas Redikas, man labai gaila, kad jis dingo iš to krepšinio ir nebegrįž turbūt, nes kiek teko girdėti, kad nelabai pasikeitė po tų visų gyvenimo, dėja. Akivaizdu. Dėja, bet kokį kūną turėjo, kokias fizinės savybės, tai dabar dar pastatytum prie bet kurios Lietuvos topinės komandos, jisai jie galėtų žaisti. Na ir visi kiti, o kiti visi, Ulanovas, Butkevičius, Gedraitis, Skučo to paties negalima paminėti. Na. Ir man po to padėjęs Lietkabilį ir jaunimo rinktiniai su savo, gal ne pats talentingiausias, bet su charakteriu, su savo kovingumu, gal taip pasakykime. Na ir po to žiūrėkim, tas pats Jono Valančiūno dublis ir Mockevičius irgi kabinas ir žaidžia aukščiausiai Ispanijos lygos, yra nemažas pasiekimas. O didelį charakterių miksavo tuo metu turėjot, kai jie tik tai susirinko? A, didelį buvo. Ar jie dar patys nelabai suprato, kiek jie kai kurie geri yra galbūt? Nesuprato, bet charakteriai susiskyrėm, buvo tokie gana stiprus charakteriai, buvo nebuvo, kaip sakiau, gal labiau geriausi mokiniai mokyklose, bet buvo stiprių charakterių, buvo fiziškai mes
tikrai turbūt buvom viena iš tų kartų, kur Europoje dominavom fiziškai, kur anksčiau skusdavos, kad lietuvius apstumdo barzdoti gruzinai ar tai ispanai. O kaip jums sekdavo sutvarkytis tais charakteriais? Kas gal didžiausiais išsiskyrė, galbūt ne dėl to, kad jie piktybiniai kažkokie buvo, bet va, tiesiog labai užsispyrė galbūt su savo kažkokie nusistatymu? Na, tie patys, tos pačios pavardės buvo Žygis Kučas. Vytenis Žižauskas labai stiprios charakterio, gal nebuvo. Bet jūs jas ant trumpo taip laikydavot, ar kaip? Na, jisai buvo tas pats Žygis Kučas. Buvom prieki tiek, kad turėjom su jo pokalbį. Ir jis vis tiek žino Skučo charakterį, jis tiek bandė atsikalbinėti, bet pašnekėm, nu, aš galiu tavęs neimti rinktinę, bet galbūt man tai nepadės, nes man reikia, kad komandai būtų tvarka, kad visi manęs klausytų, neatsikalbinėtų. Bet vat, jeigu tu taip elgsies, tu paprasčiausiai nepateksi. O tai kokiuose situacijose išlyzdavo jo tas atsikalbinėjimo ir na, charakteris? Na, tokiuose paprastuose būtinėse, bet po to, kai atsiranda kritiniai momentai, kai kiti pradeda galvoti, kas čia dabar bus, ar čia daryti šitą ar šitą, jis tada jau nebijodavo, eidavo ir pamatė tą Vilnių su serbais rungtynės, kur atsilikom, griuvom, išprovokavo pražangą, įmetė baudą. Prisiminu tą patį konfliktą tarp Vytenio Čižausko ir Žygio Skučo. Dėl ko įvyko? Na, kažkokia krepšinė situacija, emocijos kažkokios ir teko. Na, ir tu reikalingas, ir tu. Ten, aišku, labiau stojo į Vytenio Čižausko pusę, nes jis buvo kapitonas, bet sako Vytenį, kad ir koks jis būtų, tau patinka ar ne, bet jisai mums reikalingas ir mes su juo laimėsim. Na, tas ir buvo, po to tas čempionatas mums atidavė. O po to turbūt charakteriai susinevėliavo. Daugiau tas pats Jonas Valančiūnas visai neįsiskyrė kažkokiais ten įnoriais. Tada buvo paprastas vaikis iš Utenos. Tikiuosi ir dabar toks išlikęs. Na, Dovydas Redikas tyliai veikdavo. Gaila, kad kai kurios situacijos gal galėjom ir būti grįžtesni. Kokiose galėjot būti grįžtesnis? Na, kad ir buvo toks užglaistytas nedidelis lažybų skandalas su 18 čempionate. Tada nesinorėjau gadinti jauniems krepšininkams karjeros ir būtent su Dovydu galbūt tada galėjom būti grįžtesni. Gal tai būtų šiek tiek pakeitę ją, nors atrodo, jis tų pamokų gavo nemažai. O nuo pat pradžių jau su jie buvo tokių kažkokių mažesnių, didesnių problemų? Ne, jisai buvo inteligentiškas, iškalbus labai, jisai gali užkalbėti, nežinau, turbūt. Tai jis iškalbus ir dabar turbūt yra. Jūs esat mergaitė, tai jūs galite ateiti gražus, jūs gražiai atrodo krepšinkis iškalbėti. Bet aš nenoriu mes čia per daug, aš vis tiek į tą Dovydą, kad iš koks jis būtų, aš žiūriu kaip į savo auklėtinį, kaip į savo kažkokį. Bet turėmenys nebuvo tas, kur iš pat pradžių jūs gavot ir jau viskas, matot, bus probleminis žmogus, taip nebuvo? Ne, nebuvo. Buvo aktyvus, tas pasireiškė, bet labiausiai tas, kad jis duodavo kaip šinio aikštelėje ir visi į tas kitas smulkmenas, kad jis nebaigė mokyklos ar kad į kažkokį vieną kitą įsivėlę žvelgdavo pro pirštus, o pasirodo tai vis tiek svarbus veiksniai. O po to, kai jis net nebežaidė pas jūs rinktinėje, jūs nebandėt su jo kažkaip pasikalbėti, galbūt tiesiog draugiškai ir kažkokį patarimą duoti ar bandyti kažkaip minimaliai patart, kad nedurniuotų vis tiek dar jaunas ir ar gali išsikapstyti, jeigu tik norės žaisti? Nebandžiau, nes aš pajaučiau, kad galiu nepajėgti susitvarkyti su juo, kad jis man nepaklus ir aš paprasčiausiai nenorėjau veltis į tokią situaciją. O rinktiniai, tie patys komandos draugai, nebandė jo irgi kažkaip auklėt? Na, nežinau, reikėtų su jais pasikalbėti, bet na, jis to rinktiniai tiko. Visi buvom savi, visi kartu užaugę, tai viskas atrodė, kad tai turi ir būti. Jeigu ne klystkeliai visi Dovydo, kokiam lygiai jis galėjo žaisti, jeigu būtų kryptingai dirbęs ir koncentravęsis grinai į sportą? Na, aukštam matėt? Aukštam, Eurolygoj, drąsiai. Jeigu ne Eurolygoj, tai Eurocup'e. Na, kūnas turbūt beveik kaip Šarūno Marčiulionio. Gana tas krepšinio IQ gana neblogas, gana nebloga gynyba. Na, kažkur tarp Žalgirio Lietuvos ryto. O Vytenio Čižausko karjera, kad taip irgi ne geriausiai susiklostė apmūdų šiek tiek? Ir iš tokių, nu, savotiškų. Negaliu pasakyti, kad jam ten kažkas nesusiklostė, ką jisai žaidžia, uždirba iš krepšinio.
Bet taip, žinodamas Vytenį, kokį jis turi charakterį, kokį krepšinio sutarimą, supratimą, kokias turi fizinės savybės. Na, atrodė, kad Vytenis geresnėse komandose žais, bet aš sakau... Jam liks traumelėm kažkiam, ar nebuvo reikalų? Be abejo, jis irgi jisai buvo irgi šiek tiek ankstyvo brendimo, buvo teko pereiti, jisai vaikų krepšinį žaidė ir lengvo krašto net nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos, taip kad jam turbūt dabar jisai labiau toks likęs kaip kombo, kaip per pirmos antros. Bet ką dar, vis savo jėgų žydėjime, 28 metų, tai gal dar ir užsikabins rinčiau. Bet vis tiek neblogai, jeigu dabar va, pernai žiūrėt rinktinę, tai iš 12 4 beros buvo, ne, 92 metų Jonas, Rokas, Arnas ir kas dar? Kažką dar pamiršau. Edgaras, jo. Tai kaip ir trečdalis rinktinės. Nemažai iš vienų metų. Na taip. Taip ir turi būti. Na, vis tiek nebereikalo, mes buvom čempionai vienais kitais metais. Taip kad iš čempioniškos komandos turi kažkiek patekti. Na, jeigu nei vienas nepatektų, tada turbūt ką. Treneris toks geras, kad nei vienas nepatenka vyrų rinktinę. Apie žydį šiaip šnekant, vat jūs sakėt, jums žydis yra padėjęs karjeroje šiek tiek. Ir su žydį mes kalbėjom praeitą varas rudenį ir jis sakė, kas jis visą laiką buvo tas treneris, kuris mane patempdavo, kai tik reikėdavo ir su rinktinė, ir po to lietkabelį beros. Tai jūs taip vienas kitą, vienas kitam padėdavot vis kažkuriais momentais. Aš sakau, mes esam tą patyrę ir mums nereikėdavo apsimės visoj toj kartoj su to pačiu žygiu, kad aš esu kažkoks tai griežtesnis ar gražesnis, jisai kažkoks, mes vienas kitas žinom ir galbūt dėl to priimam, tai paprasčiau ir tą patį žygį, aš žinau jo charakterį, žinau kaip jo prieit, aš netgi žinau, kad ant jo yra tam tikri momentai, kad geriau balsų nekelt, nes jis tada gali atgal kažką pasakyti, taip kad aš geriau tada palauksiu ir padarysiu pauzę ir tada jis apsiramins ir visą tą priims ir atiduos atgal, bet tai turbūt tas žinojimas tų žaidėjų. Man atrodo, kad aš tuo metu buvau geresnis psichologas negu treneris jaunimų rinktinėse. Po to gal įgavau patirtį kažkiek tų taktinių dalykų. Tada labai gerai žinodavau, kaip prie kiekvieno žaidėjo prieit, ant kurio galima rėkti, kurį reikia glostyti, kurį kaip tik reikia sužadinti ir kuris lemiamą momentą gali iššauti o kuris kaip tik gali sudrebėti. Bet tai nėra blogai, nes vis tiek turbūt tas mokėjimas psichologiškai su žaidėjus tart ne ką mažiau turbūt yra svarbus negu tavo profesionalio žinias, nes tu gali būti super geras specialistas, bet tik nemokė kažkaip prieiti prie žaidėjų ir tau bus priešas, kai kuriem turbūt yra tokių konfliktinių žaidėjų, kurie pas vienus trenerius kaip tik labai puikiai žaidžia ir tik pas tam tikrus gali žaisti, o pas kitus nuo pirmos savaitės ten pjaunasi, kaip šuo sukate. Nu taip, ten jau darbė svarbu yra. Svarbu yra tas, kad tu per žaidėjai pas tave gerai jaustus ir žaistų geriausiai, ką jie gali, ar jaustusi komfortabiliai. Tai stengiamės tą ir daryti, išnaudoti geriausią žaidėjų savybę. O kažkas bausmės tais laikais, vat jaunimui, esat taikęs? Na, ar kažkaip ribojas jų veiklas? Kažkokios fizinės dažniausiai krūviai, bausmės. Na, labai gerą turėjom Cerberį jaunimų rinktinėse, Aurimą Jasilionį, kuriam tai patikdavo ir mums tai būdavo gerai. Jisai buvo mūsų asistentas ir jisai labai mėgdavo kontroliuoti tvarką, telefonai, miego režimai. Ir mes ją tam leisdavom, nors kiek vėliau teko pasišnekėti su... Baigus nebuvo kažkokių didelių drausmės nusiskundimų tose jaunimo stovyklose, kažkaip, nors šiaip tokie buvo dauguma chuliganai, bet tose stovyklose kažkaip visi daugiau dėmesio skirdavo krepšinį. O tai vat, kokių priemonių Aurimas imdavosi? Turėdavo ten kitada miegot? Surinkdavo telefonus, žinodavo, kokius telefonus kiekvienas turi, pavyzdžiui... Kad antro neturėtų kišenį. Jo, pavyzdžiui, vieną kartą įdavė vieną telefoną, kitą kartą padavė kitą, jis jau atsiminė, kad ne šitas, tada buvo atimė. Na, ir jam tas patikdavo, ir tuo metu buvo labai svarbu, dabar telefonai yra svarbu, tuo metu jie vos buvo atsiradę, taip kad buvo be mėgių naktų, skambučių, susirašinėjimų, žaidimų, taip kad tuo metu ta disciplina tokia buvo labai svarbi, dabar turbūt gal net negalima
tokių metodų naudotis prieš vaikus, tai tada, jos veikia. Bet tai jis vakarai susirinkdavo jos, ar prieš rungtynės dieną? Vakarai susirinkdavo, rytais atiduodavo. Tada buvo toks modelis, užteko to dienom, neatimdavom, ar prieš rungtynės kažkokių ritualų neturėjom. O tai kaip žaidėjai reaguodavo, kai tik atėjo, va, tarkim, pirmą kartą pamatė šitą taisyklę naują pas jūs ir sako, viskas atiduodavo? Nieko, visi atiduodavo. Reikėtų jų paklausti, gal koks buvo pasislėpęs. Bet šiaip tai gana griežtai su šitom. Ir po to tos priemonės pasiteisindavo, tai turbūt ir nežiūrėjau. Neėdavo, netikrindavo, kurią valandą miega, nemiega, ar kažkas nors nepasislėpęs svetimuose kambariuose, ar neina šmirinėti. Mes naudojom tokius metodus, kaip sakiau, treneriui Aurimui. Jam patikdavo tą savo griežtumą. Ir vat, jisai vat, ir prisidėdavo ir aikšteliai su savo žiniom, ir prisidėdavo ir bendrabūti ir viešbūti su savo griežta priežiūra. O dėl tų išėjimų vakarais kažkur buvo apgaudinėjami treneriai kažkada, kad? Na, neteko. Daugiausia, kiek yra tekę bendrauti, kad kažkokių ten tokių situacijų, kur žaidėjai nesilaikytų režimo, bent aš nežinau. Ir galbūt ir buvo kažkokis smulkus, bet kiek teko bendrauti saukotinis, kad jie gana tvarkingai. Tada laikėsi čempionato metu, po čempionato. Na jau kitas reikalas. Kitas reikalas, bet iki to tai buvo tikrai gana griežtai. Tai visai gerai tvarkėjo, nes būna kai kurie, jeigu tu pririši žmogo, tai jis maištauja, kaip tik jau ten turi tokį charakterį, paskui negalima, tai jis tada ne per duris, tai per langą varys kažkur. Taip, ir svarbu vis tiek, kokią terpę susiformuoja komandai, kartais treneris, net tu nelabai gali įtakoti, jeigu ten yra žaidėjai, kurie linkia pramogauti, linkia kažkokiam ten linksmybėm, tai ir atsiranda komandai blogas pavyzdys, bloga chemija, taip kad tokios situacijas net vyr treneris kartais ar trenerių štabas net nelabai gali įtakoti. Bet čia iš vienos pusės reikia džiaugtis, iš kitos pusės reikia stengtis atsirinkti turbūt, kad kuo mažiau būtų tokių žaidėjų, kurie daro blogą įtaką. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.